life I've barely spoken. Your words have been so broken. I've been under your hypnosis. Why did I sip that potion? I'm so done with holy ghosting. My birth, it is an omen. Lay me down up in the ocean until you see no motion. Right now I can barely focus. I'm showing no emotion. Ir noriu viską pasakyti, nes noriu, kad viskas būtų realu ir neatrodytų, kad čia viskas labai lengva, labai paprasta. Tai ką, labas rytas. Šiandien yra sekmadienis. Ir nusprendžiau, kadangi yra poilsio diena ir darbuosiuosi ir valgysiu, tai ta proga nufilmuosiu tikriausiai dar vieną full day of eating. Šitas bus gal šiek tiek kitoks, nes nusprendžiau šiek tiek pakeisti savo savaitgalio mitybą, kadangi, tenka prisipažinti, turėjau šiokių tokių problemų ir su virškinimu, ir su maistu ir taip toliau, tai pabandysiu šiek tiek paįvairinti ir pasižiūrėsim, kaip reaguos dabar organizmas. Kitas dalykas, kam nerodžiau. Visiškai sulaužiu savo laikrodį, dėl to susiklijavau su lipnia izoliacija. Tai jis dabar sąlyginai veikia, kartais vėl atitrūksta, bet svarbiausia jisai ant mano rankos. Tai va, tai tokios žinios, dabar eisiu, pasidarysiu saugumą šiek tiek užpakalio, pafilmuosiu. Šiandien nesportuoju, tik tai toksai mini pampas, kad prasibudinčiau, prasitampysiu vėliau ir dieną pradėčiau taip, kaip reikia. Tai va, tai toks mini updėtėlis. Tiksliau, tokia pradžia šito vlogo, visai ką sakau updėtėlis, nežinau kodėl. Tai va, ir susitinkam jau prie užpakalio kadro. Ir tarp kitko, jeigu įdomu, iš kur mano sports bra, tai vėl reklamuoju savo Dear Force'ą, bet tikrai pati geriausia. Visą laiką dėviu po... Palauk, aš jums parodysiu. Va. Man labai patinka jos ilgis. Uždengia faktiškai grobus, kaip ir crop topas, bet kaip ir liemenėlė. Žiauriai stipri šitą waistband, labai gerai sulaiko jūsų draugės, kadangi aš jų neturiu, man problemų nėra, bet tos, kurios turi, tai žinau, kad tikrai prilaiko. Toliau kryžiavimas nugarai, labai gražu, patogu ir bam. Gerai, daugiau nereklamuoju ir einu. Ir taip, aš tik ką pastebėjau, koks fainas oras šiandien. Ir kaip tik sekmadienis, kaip tik man poilsio diena, būtinai turi būti prastas oras, kad tikrai neišeičiau iš namų. Ir tada aš pagalvoju, kad jau geriau aš sėdėčiau ir sportuočiau. Nei pasivaikščiusi, nei ką, pažiūrėkit. Per kamerą tai gal taip net nesimato, bet lyja, sninga, šlapia. Tai gal šiek tiek ir pasikalbėsim dabar. Taip, esmė tokia. Palaukit, aš pasiruošiu, kad atrodyčiau kitaip ir jums būtų įdomiau žiūrėti. Nes sako, kad reikia keisti pastoviai
kadrus, išvaizdą ir panašiai, kad jums būtų įdomu žiūrėti. Tai va, aš pakeisiu. Kasgi čia? Tai va, tai dabar tu išsijungsiu muziką, nes čia trumpai. Čia jeigu ką buvo relaksas. Ir tais labai fainai. Tai va. Tuojaus. Taigi, kaip žinot, sekmadienis yra svėrimosi diena. Aš numečiau dar pusę gramo. Tiksliau 100 gramų kažkur. 100 gramų. Ir mano tikslas, kaip ir minėjau, yra užsiauginti raumenų. Bet dabar kodėl aš numečiau? Kadangi, kaip sakiau, koloražas pakilo, 3 dienas didesnis, 2 dienas mažesnis, tai yra 2300, 2200. Tai šią savaitę buvo daugiau kartų 2200 su viršum, nes, kaip ir minėjau, pradžioje turiu problemų su virškinimu šiuo metu. Ir noriu viską pasakyti, nes noriu, kad viskas būtų realu ir neatrodytų, kad čia viskas labai lengva, labai paprasta. Ir man viskas gaunasi iš karto tobulai, tai žinokit, tikrai nesigauna. Tai kol kas daugiau gainsų tikrai neužsiauginau, nors jėga salėje šiek tiek padidėjo. Tai tas labai džiugina, bet svoris kol kas nelabai džiugina. Išvaizda viskas labai panašiai. Tai va, tai... Ir netgi sakyčiau, kad netgi biškai daugiau vandens, nes, kaip ir sakiau, kai nevirškina, jūsų organizmas neįsisavina maisto medžiagų ir raumenys nėra maitinami taip maksimaliai, kaip galėtų būti. Tai va, tai tas dalykas. Ir jo, tai dabar kol kas bandysiu, kaip ir sakiau, šiandien šiek tiek kitaip valgyti, poilsio diena vis tiek pas mane mažesnis koloražas, bet šiek tiek paįvairinsiu maistą, eisiu kepti tikriausiai ryžių blyno, kuris man labai patinka. Ir viskas. Toks update'as. Ne viskas yra taip, kaip galbūt norėtum. Bet toks tokelis ir einam valgyti, nes aš jau nusišneku žiauriai. Tai ką, ir dabar vyksta pasiruošimas mano mėgstamiausių blynų gamybai. Čia, kaip matote, dedu ryžius į indelį, pasisveriu paprastai tiek, kiek reikia, dažniausiai nuo 100 iki 130 gramų ryžių išvirtų. Taip pat turiu paminėti, kad visą laiką naudoju jazminų ryžius, nes jie yra šiek tiek lipnesni ir man asmeniškai blynuose skaniausi. Dabar turiu trumpai įsiterpti, kaip matėt, pyliau kiaušinių baltymus, tai iš tikrųjų čia jau matot. Aš, kad sutaupyti laiko, kai kepu blynus, visą laiką prieš tai atsiskiriu daugiau baltymų ir ryte man tai reikia paimti, įsipilti ir viskas. Nereikia mušti kiaušinio, atskirti baltymo, trynio ir taip toliau. Taip žymiai greičiau, paprasčiau ir visą laiką pasisveriu tiek, kiek man reikia. Tai va, toks mini tipsas. Tarp kitko. Su mėlynėm visą laiką labai skanu, jeigu prideda dar ir uogų. Tai čia, kadangi yra mėlynių keksiukų skonis, mane fokusuoja, va. Tai žiauriai tinka su šitais blynais ir su tikrom mėlynėm. Taip, tai proteino įdėjom. Beliko cinamonas, kurio niekada negailiu, labai mėgstu. Šiuo atveju naudojau šitą organišką, bet tinka visiškai bet koks. Taip pat kepimo milteliai, jų irgi labai nedaug, kad blynas šiek tiek išsipūstų. Jūros druska, irgi niekada negailiu, nes visur mėgstu druską. Ir aišku, šiek tiek šilauogių, ten kaip matot šalia sviestas. Ir dabar beliko iškepti tą blyną. Per tą laiką, kol užsikeičiau keptuvę, tarp kitko, sumaišau tešlą, kad viskas vyktų greičiau ir galėčiau valgyti kuo greičiau. Tai va, čia kol laukiu, kol keptuvė užsikais, tai dar arbatos atsigėriau. Ir įmaišau į tešlą šilauogės. Iš tikrųjų labai skaniai gaunasi, kai jos pakepa. Tai va, viskas labai paprastai. Išlydau sviestą ant įkaitusios keptuvės ir supilu tešlą. Kepimo procesas paprastai vyksta kokias 2-3 minutės, tada apverčiu blyną ir dar kokią minutę ar 2 pakepu.
Ir viskas. O ant viršaus tepus riešutų sviestą, kurio aišku dėja, bet nenufilmavau, nes išsikrovė kamerą man befilmuojant, bet procesą supratot. Taip, tai kaip matėt, paštomatų siuntas išsiunčiau, jų buvo iš tikrųjų labai nedaug, bet kadangi likusios yra į paštą, o paštas pas mus sekmadieniais nedirba, tai jų išvežti negalėjau, bet štai paštomatas išvežtas ir labai tikiuosi, kad jos pasieks jūs greičiausiai ne pirmadienį, bet antradienį, tai jau tikrai vėliausiai. Tai va, užsipyliau arbatos, einu atsigersiu, atsisėsiu, toliau redaguosiu video, nes jūs žiauriai daug turiu redaguoti savo vlogą, šitą vlogą. tą, ką filmavom mūsų maisto challenge. Pamatysit, kas laimėjo, tiksliau jau matėt, kas laimėjo, žodžiu. Nebetrinku kas kur, nes labai daug darbo ir uždelsiau, nes norėjau pabaigti programas ir gavos taip, kad dar ne visos programos baigtos, tai šiandien būtinai pabaigsiu, nes sekmadienį yra ta diena, kada viską pabaigiu ir išsiunčiu, kad pirmadienį jūs jau galėtumėt startuot, o toliau irgi redagavimai ir viskas. Viskas jau nusišneku, einu aš dirbt. Taigi, čia viskas labai elementaru, bet aš vis tiek šiek tiek papasakosiu, tai grikius užsipilu Himalajų druska, karštu vandeniu ir išverdu per 12 minučių, supjaustu cukiniją, kurią dėsiu į grilių, taip pat jau seniau iškeptą kalakutieną, supjaustu, ją reikės tik taip pasišildyti, čia va, kaip matot, jau išvirti grikiai, ant jų dedu, netgi iš tikrųjų tą dieną net nešildžiau kalakutienos, tiesiog šaltą uždėjau, vis tiek grikiai karšti ir ant viršaus karšta kepta cukinija, kurią kepiau grilyje 10 minučių. Žinot, tuos agurkus, kurie skonio tarsi būtų prarūgę, tai vakariški agurkai ne žiemos laikotarpiu, bet pavasario pradžioje. Faktiškai neįmanoma skanių rasti, tai eilinį kartą nusivyliau. Bet mačiau yra pirkti lietuviškų agurkų, kurių kilogramas kainuoja, žinot kiek? 5 ar 6 eurai. Lietuviškų agurkų kilogramas. Nuo kada?
kad aš tas apšvietimas padaro tokį raudoną veidą, bet jis tai realybėje nėra toks raudonas, man atrodo. Tai va, tai atėjau paskutinio valgymo, nežinau ar filmuosiu gaminimą, bet tai bus avokadai, avietė ir proteinas. Ir pasiruošiu rytojui, kadangi išvažiuoju anksti iš namų, kai vis laika 4 ryto, tai bananas, užkandis po treniruotės, įsidėsiu ryžių, vištienos, viską susidėsiu. Rytoj taip pat pasiruošiu manų košę, kiaušinį ir dar šiek tiek vištienos. Tai va, tai toks prepas, pasiruošiu viską rytoj ir tada gaminu vakarui, einu pavalgau ir eisiu atrašinėti Instagram'e. Šiandien visa diena tokia.